Rūšiavimo nauda akivaizdi, tačiau kaip tai daryti, žino ne visi. Kaip atliekas rūšiuoja Vilniaus regiono gyventojai? Kaip keičiasi atliekų tvarkymo kultūra? Kokius pokyčius atneša ES struktūrinių fondų investicijos į komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtros projektą, kurį gyvenina Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centras? Savo rūšiavimo patirtimi pasidalijo iniciatyvos Žalia žinutė įkūrėja Monika Levickaitė. Žalia žinutė, viskas, kas susijęs toks jausmas su gamta, tai domina, kaip jūs pati esate susijusi su gamta, aplinkosauga. Tai mano kelias į tą tokią tvaresnę, žalesnę būtį prasidėjo būtent nuo rūšiavimo. Kai prieš 5 metus aš savo nedidukiame 8 m² kambaryje pasistačiau tas 3 šiukšliadėžes ir pradėjau tą rūšiavimo kelionę. Aš pradėjau mokyti ir kitus tai daryti, bet kartu aš pradėjau pastebėti ir tokius dalykus, kaip kiek daug plastiko mes sunaudojame. Ir tas matymas tų atliekų didžiulių kiekių susidarančių apskritai vertė mąstyti, kiek mes suvartojame. O kai pradėjote rūšiuoti, kodėl pradėjote ir ar nebuvo sunku, ar užteko informacijos, kaip ką reikia daryti? Žinot, jeigu atvirai, aš neprisimenu to tokio momento konkretaus, kodėl aš nusprendžiau tai daryti. Ganėtinai viskas organiškai įsiliejo mano gyvenimą. Aš gyvenu Suomijoje ir grįžusi iš ten aš pradėjau rūšiuoti. Bet kas buvo tas postumis, galbūt aš tiesiog gavau tam tikrą informaciją. Ir prieš tai aš nežinojau apie šitos dalykus. Pavyzdžiui, kaip rūšiuojate dabar? Kaip rūšiuoju dabar? Kruopščiai rūšiuoju, išplaunu indėlius visus, kuriuos panaudoju. Bet man vis dar kyla klausimai, kur tiksliai ką mesti. Aš pradėjau neseniai naudoti daugkartinį skustuvą. Ten dedasi mažyčiai atskiri metaliniai peiliukai, vadinamosios britvutės. Ir man iškilo klausimas, o kur mesti šitas britvutes? Ir aš bandžiau visi aiškinti, skambinau į keletą institucijų, bet negavau konkretaus atsakymo. Tai tiesiog liko toks sprendimas mesti prie mišrių atliekų. Bet tokių ir panašių klausimų man vis dar iškyla. Bet rūšiavimas ir visa ta sistema rūšiavimo yra ne vienintelis jūsų prisilietimas prie aplinkosaugos. Jūs taip pat rūpinatės, kad būtų kuo mažiau sunaudojama tų plastikinių maišelių, dėl ko dabar irgi visi nerimauja, tai ką jūs darote, kad jų nebūtų? Taip, tai mano įkurta iniciatyva, kuri, kaip ir minėjau, pradžioje vadinasi Žalia žinutė. Ir tai yra žinia, kaip aš jokauju, tai yra žinia nuo mūsų žemės. Ir ką žemė mums nori pasakyti, tai kad jinai jau dūsta nuo plastiko. Vienas lietuvis, jis sunaudoja per metus maždaug virš 200 tokių vienkartinių plastikinių maišelių. O tada man šovė tokia idėja, na, kad galbūt reikia kažką daryti dėl to. Ir tada aš įkūriau Žalią žinutę ir pradėjau siūti daugkartinius maišelius, kurie yra skalbiami ir su jais galima keliauti drąsiai į prekybos centrą ir sverti savo daržoves, vaisius ir riešutus ir taip toliau. O kita projekto tokia linija, pavadinkim, yra edukacinė. Aš šviečiu žmonės apie visus su aplinkosauga susijusius dalykus. Tai pradedant tuo pačiu rūšiavimu, apie kurį kalbėjome, ir baigiant apie tai, kad galime susitaisyti daiktus, kūrybiškai žvelgti aplinką, mažiau vartoti, pirkti rūbus, dėvėtų rūbų parduotuvėse ir taip toliau, ir taip toliau. Sakėte, kad va, nežinote kartais, ką daryti su tokiais kaip daugkartiniais peiliukais. O žinote, ką daryti su nereikalingais drabužiais arba kokia sulūžusia kėde? Drabužiai yra labai probleminis dalykas. Aš žinau, kad galima juos nešti į karitą. Tačiau karitas, na, kaip tenka girdėti, tų drabužių gauna labai daug ir tas kiekis net jau yra per didelis. Taip pat yra tekstilės konteineriai. Tačiau ten yra kitos bėdos, kiek irgi teko girdėti, kad ten dažnai tekstilė sudrėksta, sušlampa ir jinai nebėra tinkama vėl perdirbimui. O kalbant apie sulūžusius daiktus, tai na, aš juos bandau pasitaisyti visų pirma. Aš mėgstu pameistrauti, man patinka namų idėja, ne nuo tokių netobulų, ne nuo poliruotų, o tokių labai žmogiškų, paprastų, kūrybiškų. Neteko vežti didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelės, ko nors? Kol kas nėra tekę. Aš pagalvoju kartais apie tai, kad na, jeigu man ten reiktų važiuoti, reiktų kažkokio transporto, aš pati esu nevairuojanti, tai čia galėtų iškilti šiek tiek tokia problema. Na bet kaip, tu tiesiog kaupi, jeigu aišku, irgi galimybė kur kaupti, ne? Ypač jeigu tai yra didelė sąlyga.
atlikos ir tada jau nuveži. Bet man dar neteko. Savo patirtimi pasidalijo Monika Levickaitė. Vilniaus regione yra 18 didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelių. Daugiau informacijos apie jas galima rasti Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centro interneto puslapyje. Reportažas finansuojamas Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centro ir Europos socialinių fondų lėšomis. Šio ir kitų reportažų įrašus galite pasiklausyti YouTube kanale Atliekų kultūra.